Labas rytas visiems. Tai šiandien rytas toks labai įdomus Nordkape. Ir truputį kitokia diena. Tai tik išlydėjom vokietuką. Jisai išminė. Dabar 30 km pamins. Nuo ten važiuoja iki Altos autobusu ir skrenda atgal į Vokietiją. O aš šiandien su čekais ir jų autobusiuku važiuojam iki parkavimo vietos, čia gal 5 minutės mašina, ir nuo ten einam tą keliu link tikrojo šiauriausio Europos taško žemyninės dalies. Tad dabar yra 11:30 ir jie jau turi išsirezervuoti ir kaip tik planavo eiti ten, ir aš kaip tik planavo eiti ten, taip kad kartu keliausim į šiauriausią Europos tašką, nes Nordkapas čiut žemiau ir jisai oficialiai šiauriausias taškas, bet neoficialiai yra kitas taškas. Bet iš pradžių prieš išvažiuojant čia, kai mane pavaišino troškiniu, tai užpildysiu energiją. Taigi nakvojom čianais Nordkape, bet dabar atvažiavom su mašina iki šitos vietos ir dabar pastate eisim iki, kaip čia rašo, Knipsieloden. Tai čia tikrasis yra šiauriausias taškas ir šitas visas parkingas skirtas žmonėms, kurie nori jį pasiekti. Žygiuojam laukais, akmenimis, pelkėmis, bet kol kas sausai. O kai kas nelabai sausai. Gal ir gerai, kad neįinu pirmas. Bet šiaip, sakyčiau, takelis neblogas, kur akmenis, kur lentos, bet smagu. Man tai yra polsis, meditacija po dviračio, smagu atsipūsti. Ir gal ir gerai, kad šiandien einu šitą taką, nes visgi planavau rytoj tą daryti. Bet, nu, šiandien va praeisiu, tada rytoj ir poryt galėsiu jau visiškai ramiai gulėti palapinį, miegoti, kavinį krauti savo elektroniką, montuoti video ir visiškas atsipūtimas. Turėjom kvarco, gal kam kvarco reikia. O iš toli atrodo kaip sniegas. O mums dar maždaug, dar pusiau kelią, dar tik pusę kelią nuėjom. Bet jau po truputį vaizdai vėlėsi. Ten jau tolumoj. Matosi truputį vandenyno. Iš čia jau matosi mūsų Nordkapas. Aišku, jisai vos įžiūrimas, bet įsižiūrėjus galima įžiūrėti štai tavo bumbuliuko ir tą bumbuliuko, bet pagrindinis yra tas. Kartais prieinam tokius tarpeklius, tai čia kai veda kelią, aš iš paskos, kartais aš vedu kelią, bandom žygiuoti, taip kad sausam iš čia išeiti neįmanoma. Nu va, ir štai prieėm šiauriausią tašką. Tačiau dar ten toliau paėjus galima dar šiauriau nueiti, tai mes tą ir padarysim, o čianais oficialus atminimas. Ir taip pat šalia šito stulpelio radome knygą žmonių, čianais visi rašo, kas pabuvoja,
Tai ir aš nepraleidau progos. O dabar judam į patį šiauriausią tašką. Ką, dabar tau tikrai atvykom į šiauriausią Europos tašką. Ir jisai gal yra čičit šiauriau, gal 100 metrų, gal truputį daugiau. Bet vis tiek, šiauriausias yra šiauriausias. O kita pusėj čekai aptarinė, ką aš neku. Taigi, atvažiavom į degalinę pavalgyti, nes esam velniškai nusikalę. Ir aš jiems pasiūliau ta prasme pavaišinti juos, nes kame bėda, kad kai aš atvažiavau į Nordkap, aš atvažiavau sekmadienį. Ir sekmadienį niekas nedirbo jokio parduotuvė, taip kad teko atvažiuoti tik su 5 skardinėm tuno į Nordkapą. O 3 dienos 5 skardinėm tuno tikrai nieko gero. Ir taip supuolė, kad čia kai su mašina ir sakau, lekiam tada čia į degalinę, pavalgysim. Ir tuo pačiu čia mes šalia yra jau parduotuvė, nes šiandien pirmanės ir viskas dirba, aš apsipirksiu 2 dienų maisto. Sakau, aš statau burgerius, vis tiek čia mane suvežiu atnešė į vieną pusę pusvalandis laiko kelio, o dviračiai 2,5 valandos, taip kad galvoju, reik pavaišinti. Ir tai žodžiu sutiko, tai dabar valgom ir tu eisiu apsipirkti. How's the taste? It's great. Perfecto. Very much. Norėjau truputį jums pristatyti šitos džekus, su kuriais vakar susipažinau, tai... Yeah. Well, hello guys. Hi. We are from the Czech Republic and we made a trip to the Nordkap here in Norway. It was our plan for like 3 years and now we're realized. We are driven from the Czech Republic, from Děčín, which is in the north of Czech Republic, to Germany, Poland, Latvia, Lithuania, Estonia, Finland, up to the Nordkap. And now we are turning back. We are on our way home, but we make few stops here in Norway and in Sweden. I would like to mention, for example, Trolltunga, which is our second biggest target at this travel. And yeah, then to Denmark, Germany and back home, it's around 8,000, 9,000 kilometers. Nice. Taigi, jie mums kaip ir suprato, tai šita mintis gimė prieš 3 metus ir turint omeny, kad jiems dabar yra tik po 19 metų, tai jiems jau gimė šita mintis, kai jiems buvo maždaug 16, 15, 17, kažkas tame amžiuje. Ir jie sakė, kad jiems tiesiog geografijos mokytojas parodė, kaip jisai keliavo prie aplink Nordkapą, į Nordkapą ir visą tą šiaurės regioną Norvegijos ir juos labai sužavėjo ir va, nuo mokyklos laikų ir tik nusprendė, kad nori gyventi šitą kelionį ir pabaigė mokyklą, mes kartu važiuojame į Nordkapą. Yeah, you too, guys. This is the end, my friend. Good luck. Safe trip. Yeah, you too. Safe trip. And nice views. Save us the link. Yeah, definitely. We will send you photos from the Nordkap. Oh, not the Nordkap. Trolltunga. Yeah, Trolltunga. Yeah. And we are really looking forward to your photos in the tent on the Trolltunga. Yeah. All right. We'll send you pictures like you can plan where to put everything. Yeah. All right. It's good. So nice to meet you. Yeah. And I hope we will meet someday in Czech Republic. Yeah, in Czech. Yeah.
Alright, guys. See ya. Buvo tikrai smagu su čekais pabendrauti, pabūti. Visą laiką smagu kelionėse sutikti kitus keliautojus ir pasidalinti mintimis. Ir jie tikrai man labai išgelbėjo, nes jeigu ne jie, tai sėdėčiau čia ant tų hotdogų Nordkapė ir tikrai būtų nelabai gerai, nelabai koks atsistatymas. Tai ką pirmą pirkausi, tai buvo vaisiai. Pasiėmiau du apelsinus, pasiėmiau maišiuką, jo apvalgiau obolių, pasiėmiau didelį maišiuką mandarinų, bet jau tiek suvalgiau, kad liko tik trys. Pasiėmiau tris bananus. Pasiėmiau extra size batoną. Žinot, koks svoris? Kilogramas 100 gramų. Tai bus ir su Nutella, ir su sumuštiniais, ir žodžiu, visa kame. Tai bus, aišku, aš jo nesuvalgysiu per 2 dienas, bet manau pusę suvalgysiu tikrai. O pusę jau galėsiu vežtis dviratį. Ką dar pasiėmiau, tai mėsytės sumuštiniam. Pasiėmiau vieno skonio sūrį sumuštiniam ir pasiėmiau kito skonio sūrį sumuštiniam. Po to man jau baiginėjusi, tai žinoma, prigrėbiau Nutella. Ir ką dar prigrėbiau ir pasimokiau iš vokiečio, tai yra džemas, yra uogienė, aviečių uogienė, ir jisai ją tiesiog pila ant duonos. Ir kurie mane lasdavoja dėl mano mitybos, tai žinokit, vokietis taip sakė, pas mane pietus arba vakarienė kuskusas dažniausiai, pusryčiai, vaisiai, ir sako, dabar tai pagrindė duona ir va šitą uogienę kapoju. Tai, ta prasme, jam tas pats poreikis kaip ir man, cukrus yra. Reikia greitos energijos norisi kūnui. Nors jisai turi viryklę, tai jisai greitai pasidaro kuskusą ir jį valgo. Tai va, jo tokia paprasta mityba ir tu čia nieko specialaus neišlauši, nes sako, aš, nu kaip, sako, juk tu negali gamintis taip, kaip namie gaminės. Tu neturi nei įrankių, nei vežioju su savim margarino, nei sviesto, nei padažų, nieko, ta prasme. Gali gauti tą, ką parduotuvėse gali gauti, o ten tikrai stebuklų nėra. Taip kad, aš sakyčiau, mano mityba dar net geresnė gal už jo. Ir jis irgi, va, netoli 3000 numynės, taip kad nesmerkit tie, kurie nesėdėjo bent savaitgalio ant dviračio, nes matomai nežinot, koks būna noras visų saldumynų ir panašiai atstatyti organizmui. Žinoma, kai įmanoma, visą laiką reikia stengtis ką geriau. Tai pavyzdžiui, šiuo atveju prisipirkau daug vaisių vien tam, kad aš dabar neperku daug vaisių, nes daug sveria ir retai kada telpa į taišės. O dabar turiu tokią progą 2 dienas laisvas, tai kaposiu vaisius, atstatysiu vitaminus. Ir ką dar pasiėmiau? 7-up'ą. Didelį jau šį kartą spraito neturėjo. Tada dar biškį bandelį su šokoladu. Tada dar su nuolaida Quick Lunch. Norvegų firminiai šitie vafliukai. Pasiėmiau 4 bounties. Pasiėmiau grūdėtos varškės. Tai šiandien vakarienė mano bus. 400 gramų bombikė. Ir pasiėmiau jogurto. Gaila, kad nelabai randu aš jogurto geriamo. Dažniausiai va toksai va būna. Taip, nu jėmiau tokį. Ir viskas. Kiek užsipirkau ir manau, čia tikrai daugiau negu 2 dienom. Išleidau 56 eurus. Manau, protinga kaina. Nu, norvegų mąstymų protinga kaina. Ir kas dar gerai buvo, kad čia prieš porą valandėlių aš sutikau lietuvį. Tiesą sakant, jau vakar sutikau lietuvį, kuris dirba šiandien šitam restorane Nordkapė. Ir aš šiandien jį vėl pasigavau, sakau, klausyk, čia įmanoma kažkur dušą gauti.
Sako nelabai, bet aš galiu paklausti savo menedžerės, gal neįleistų, nes mes savo turime kaip darbinį. Ir po to jis man rašo, sako, sveikas, jeigu nori, tai per 15 minučių, jeigu susisuktum, tai galiu parūpinti dušą. Tai šiandien išsimaudžiau, kvepiu po ilgo laiko, nu nelabai po ilgo, bet vis tiek praėjo kelios dienos. Tai tokia va ir užbaigta dienelė. Šiauriausias Europos taškas pasiektas su čekais. Ir man reikėtų jau kažką užvalgyti ir eit miegoti, nes dienelė buvo too long.